Štai mes esame Scratch konkurso svetainėje ir pabandysime panagrinėti vieną žaidimą. Štai čia spaudžiam. Žaidimukas vadinasi Drakono medžioklė. Galime jį čia išbandyti. Trumpas paaiškinimas šone, kad scenoje yra nematomas drakoniukas, kuris palieka savo vaizdą ten, kur buvo ir paeina į naują vietą kažkur. Ir jis gali pagriebti princesę, o mūsų tikslas jį pagauti anksčiau. Pabandom jį gaudyti. O, jeigu pagaunam, pasako, pagavai, pasiduodu. Štai galime žvilgtelti programavimo veiksmus. Taip, čia kampe buvo, išsiskleidė. Taip, drakoniukas tegu gyvena. Drakoniuko veiksmai. Pradžioj išvalo visą ekraną. Nustato savo ilgį, permatomumą padaro beveik visiškai permatomą 99% iš 100. Reiškia, realiai mes jo nematome, bet jis dar 1% yra matomas atsitą. Nueina į pradinę savo vietą ir skelbė žinę, kad reiktų žengti vieną įjimą. O štai šitas scenarijaus gabaliukas atlieka tą įjimą. Palieka savo vaizdą, štampą, pasisuka atsitiktinai nuo minus 90 iki 90 laipsnių kampu ir pajuda per savo ilgį. O jeigu prieina kažkurį kraštą scenos, tai atsimuša ir atšoka, tarsi būtų kamuoliukas, kad neužstrigtų tam krašte. Taip. O jeigu mes paspaudžiam ant drakoniuko, jis sako, pagavai, pasiduodu ir sustabdo veiksmus. O scena, jeigu mes paspaudžiam ant scenos, tai yra ant viso to lango, jeigu paspaudžiam ant scenos, tai reiškia, mes nepataikėm ant drakoniuko paspaust, ir jis tiesiog pasako, kad eitų kitą įjimą, reiškia, iškviečia šitą scenarijaus gabaliuką. Kaip ir matėm, mes du kartus nepataikėm, tai pirmas įjimas jau buvo padarytas, ir du įjimus jis dar padarė. Galima per naują paleisti ir pažiūrėti, kas darytųsi kitais atvejais. Va, jis čia prie krašto, atšoko, toliau keliauja. O, ir dabar jis jau palietė princesę ir pasiskundė princesę. Štai, gerai, mes norime panagrinėti ir galbūt pakeisti tą programą. Galime čia paspaudę parsisiųsti pačią programą. Tik reikia prisijungti. Aš jau turiu prisijungimą. Taip, parašau. Taip. Prisijungus. Parsiunčiame. Siunčia. Jau ir parsiuntė. Paspaudžiame. Atidaro mums ją Scratch programoje. Galim pasididinti programą per visą langą. Dabar čia viskas yra komandos angliškai. Pakeiskime, kad būtų lietuviškai. Štai lietuvių kalba. Taip. Ir dabar matome. Yra veikėjai. Princesė, drakonas. Ir papildoma informacija. Papildoma informacija tai yra tiesiog čia. Kad būtų patogu iš interneto pasižiūrėti, kaip programa padaryta, aš įkėliau drakono ir princesės ir scenos veiksmus kaip paveiksliuką ir galima komandą kitą kaukę. Šitą papildomą informaciją pakeičia paveiksliuką ir parodo tuos veiksmus. Taip, drakoniukas yra įdomiausia dalis. Dabar jisai žengia žingsnį tik tuo met, kai aš spusteliu kažkur ant scenos. Pabandom. O, čia iškart ir pataikiau šitą, ko gero. Taip. Bet norėčiau, kad būtų daugiau azarto, kad jisai judėtų pastoviai, nelaukdamas, kol aš bandysiu spustelt. Tai reiktų, kad jis iškviestų šitą žengimą savo pastoviai.
kaip tai padaryti, ogi veikimo logika ir kartojimas. Kartojam, kad skelbtų žinę drakone pirmin ir palauktų, kol jis įvykdys tą savo veiksmus. Pažiūrim, kas čia gaunasi. Gali gautis keistai. O, jis čia labai greit bėga ir suvalgė princesę. Tiksliau pagavo. Reikia, kad truputį palauktų po kiekvieno žingsnio. Yra komanda lauk, pavyzdžiui, vieną sekundę. Taigi dabar 10 kartų eis ir kiekvieną kartą paėjęs luktels po sekundę. Gal ilgokai sekundę, geriau pusę sekundės. Taškas 5. 0.5. Pabandom. Taip, mes visgi dar bandom įgaudyti. Na, čia paspaudžiu ant scenos. Nu, jis sustojo po 10 žingsnių. Dabar reaguoja kaip ir anksčiau į scenos paspaudimą. Man buvo per greitai, nes čia nespėjau jo gaudyti. Taip. Įdomus momentas, aišku, tai, kad jis nematomas. Taip, tai reikia palikti visgi bent vieną sekundę. Gal net pusantros. Bandom per naują. Na, dabar jau yra laiko įgaudyti. Tik nepataikau. Pagavau, kad pavyko. Taip, sustabdė visi veiksmus. Kaip ir gerai. Didelių čia pertvarkimų nenoriu daryti. Galima, kad kartojimas vyktų ne 10 kartų. Ir tuomet, kai kartojimas vyksta, jau šitos žinios nebūtina skelbt. Jis bus jau čia skelbiama ir taip. Toks. Padarysim, kad visada kartotų. Visada. Skelbk žinią ir palauk šiek tiek. Reiškia, dabar jis čia pats lakstys po sceną. Ką verta pabandyti? Kai kuriama programa, patogu sekti veiksmus. Kai būna vykdymas pažingsniui, kiekviena komanda paryškinama, kuri vykdoma. Čia labai paprasta, viskas vykdoma iš eilės. O čia irgi paprasta. Skelbiama vis nauja žinia. Ir palaukiama. Taip, jeigu aš jį pagaučiau, turėtų atsirasti čia veiksmai. O, pagavo princesę ir viskas baigėsi. Nes princesė turėjo tokius veiksmus. Kai ją palies drakoniukas, jinai padaro pranešimą ir sustabdo visus scenarijus. Paleidžiu dar kartelį. Ir norėjau parodyti, kad žingsnį vykdymą galima daryti labai lėta. Tuomet, na, viskas vyksta daug lėčiau, bet lengviau pastebėti, kas kada vykdoma. Svarbus šiek tiek dalykas, užsiminsiu, yra kintamieji. Čia buvo skersmuo pavadintas drakono ilgis. Jeigu reikėtų daugiau kintamųjų kažkokių, pavyzdžiui, kiek kartų šauta. Reiškia, kiek kartų spustelėjau su pele, bandžiau pagauti tą drakoną. Taip, tai galėčiau šitą dalyką skaičiuoti. Gal geriausia, kad sceną skaičiuotų, nes į sceną mes spustelime. Taip, ir pačioj pradžioj padarom, kad būtų scena, kiek kartų šauta pradžioj 0. Ir kai aš spusteliu ant scenos, tą kintamai padidinam. Prie kiek kartų šauto, pridėk vienas. Gal pridėk vienas čia. Taip. Ir kažkur reikėtų patikrinti, jeigu taip. Jau 10 kartų šovėme, kad irgi automatiškai pabaigtų žaidimą, paskelbtų mus prastais medžiotojais. Jeigu taip, šitoje vietoje mums reikėtų tą jeigu prikabinti, o čia jeigu
kintamasis, kiek kartų šauta yra. Taip padarom. Pakeičiam ženklą, dešinį klavišą. Daugiau už 10. Nu, už 5 padarysim, kad greičiau pasijustų tas mūsų. Tai sustabdyti viską. Ir dar išvaizda. O, nemoka pasakyti nieko mūsų fonas. Čia truputį negerai. Galima pakeisti. Galim fone parašyti naują. Šitą nereikia. Fone parašysim pranešimą. Per daug. Kreivai šaudai. Pabaiga. Taip. Ir dar prieš sustabdant galima išvalyti vaizdą, kad nebūtų per daug viską suvelto, nes tas drakoniukas labai daug pėdsakų palieka. Pabandom per naują. Kad nevyktų viskas labai lėtai, vykdymą pažingsniui atšauksim, viskas vyks greičiau. O, dar negeras dalykas, tai jūs pataisysim. Pradžiai mums reikėtų, kad scena būtų fonas vienas. Taip, tai mes galim išvaizdoje pakeisti, kad pačioj pradžiai fonas vienas būna. Taip. Aš čia bandau šaudyti. 3. Specialiai nepataikysiu. 6. kartą galėjau ir sureaguoti. Aha, jis sureagavo. A, tik nepakeitė fono. Tai pakeisk foną į fonas 2. Kad parodytų mums pranešimą, kad viskas baigta. Dar kartą. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pabaiga. Na, štai taip viskas vyksta. Mes sustabdė veiksmus, kol sustabdė, dar drakoniukas čia porą žingsnių žingtelė. Štai taip, ir kuriamas programėlės. Pastoviai kažką papildant, pridedant naujų sąlygų, kintamųjų. Pavyzdžiui, dar vienas geras daiktas yra, kad galima iš vieno veikėjo veiksmus perkopijuoti kitam veikėjui. Pavyzdžiui, princesės veiksmus mes galim ir dubliuoti paspaudus dešinį klavišą. Padės, aš kitą dalyką padarysiu, aš jas perkopijuosiu drakoniukui. Buvo veiksmai, kad lauk, kol atsitiks, kad dėti drakoniuką ir tada kažką nuveik. Dabar tie veiksmai atsirado, tik jau turėtų būti kiek kitaip. Kai jis liečia princesę, tuomet sako princesė, padavau. Ir viskas sustabdo. Na, štai galima tada princesės veiksmus ištrinti. Čia tiesiog pavyzdys, kaip galima programą keliais skirtingais, bet panašiais būdais padaryti tokią pačią. Ir jau kaip jums patogiau tos veiksmus išdėstyti.